Sveiki, bičiuliai, esu prie ežero, labai nuostabioje vietoje, ant liepto, kaip matot, ir čia bandysim žvejot su botu. Tai vat atvariau iš vakaro, penktadienio vakaras ir šeštadienio ankstus rytas iki pusdienio, vidurdienio. Pabandysim va čia prie tokio nuvirtusio medžio, pagaudyt kuojų, pagaudyt plakijų. Na ir tiesiog balto žuvies, pasėdėti su pladėlė. Gal koks lynas ateis, dar koks bėsas. Tai va, maišom pašarus, nieko nelaukiam ir pradėsim žvejybą. Nu ką, pradėsim maišyti. Taip, šiandien turiu dviejų rūšį jauką. VD, abu VD, vienas formulė Brim, o kitas Crack Jackas. Tai va, turi sietą susim. Aš manau, čia jie nėra kažkokie labai stambus, bet aš žinau, kad čia bus smulki žuvis, tai vis tiek dar kartą prasisijos. Nu ir pamaišymą prasisijos, kad neliktų stambų detalių. Tie kažkokie buvo krokodilai, tai šitos metam krokodilus lauk. Taip, ir Crack Jackas. Vieną šviesų, vieną tamsą, tai gausis toks pilkas paškas. Taikinys kuoja. Po susirinksim. Nu va, vis tiek kažkokių dalelį lyka. Taip. Turiu nuo praeito žvejybos šaldytų dzikūnų. Taip, kaip čia jos dabar geriau? Jie čia pralis. Nu, dedam taip. Pirmas drekinimas. Na, po pirmo drekinimo kažkaip taip atrodo pašarėlis. Padarysim dar antrą, galbūt dar pratrinsiu su sietu, kad puresnis būtų, ir pradėsim ryštis meškeris. Įrankis paruoštas, matot, jeigu matosi, atremtas ant medžio ir darbo vietą paruošta. Tai va, čia prie to medelio nulinkusi ir bandysim botaguoti. Šiandien su manėm draugas Kybras. Dzikų. Ir vaizdas tai. Ojetas. Visas ežeras mano. Lietus prieš man ateinat nuo Švantalino, tai ne vieno turisto kažkodėl nėra. Tai va. Gerai. Šermės čia prie pat ir bandysim gaudyti. Pamiršau atkabeklį pasimti ir rankšluostį. Tai, kur čia tas atkabeklis?
turiu terapijai. Žiauriai svarbus dalykas. Be rankšluosčio tai čia bus kafės. Garbalino. Per didelis, ne per mažas. Pliumt. Zikūną pakeičiam kitu. Lydys gal atėjo. Man tą tašką nesuprantu. Sustoja. Atvėso oras ir prapuolė kibimas kažko. Tai va, vieną kitą koją raudė atplaukė, bet iš principo labai arti jų nepavyksta prisikviesti. Nežinau, gal šito bus geriau. Yra mintis pasidaryti
mačą susirišti, bet kol kas dar labai tingi. Tai va, pasirašiau šiek tiek malkelių. Čia laužavietė yra, visokių stalų, kėdžių, suolų, krėslo ir taip toliau prigaminta, tai pavakarosiu ir iš ryto kelsime slankstį. Kokia trečia, nežinau, ketvirta gal. Ir bandysim čia vėl gaudyti. Labas rytas. 4 ryta keliamės ir varm žvejoti. Šalta, bele kaip. Užsikūriu lauželį šitą, nes žinojau, kad jau pirštą greitų laikų nejausi. Kas susišildyti, iškart pasirašiu. Ant ežero rūkas. Švinta pabiški. Šalta nagam, tai jūs nesivaizduojat. Belekas. Dzikas net nejuda. Už kabiną kambį. Šalta ir jam. Vaizdai. O, vaikėlė. Žiūrėkite. Pasakai. Na, viena koja.
Dėl šitokių plakėnsų atvažiau. Tokie jau pusiau delninukai. Ir gal uodega išlins. Kai daug jau, kai gerai kimba, tai smagu tokius traukti iš gilio. Nu, visiška mirtis. Šalta belė kaip. Kapėtskai žiema. Vanduo irgi šaltas. Žuvis neina arčiau kranto. Šiaip vangiai kimba. Su ilgais išlaukimais. Ne kažką. Tai va, atšalimas. Dar vienas eilinis šio pavasario. Tai va taip. Nieko gero. Du, dar variantas. Pakils biškį saulę, gal išildys vandenį nors kažkiek ir pradės vaikščioti žuvis. Nes dabar tai šis mirtva. Dugnas čia pasaka. Dumbliukas toks biškį. Žodžiu nėra. Bet kažko šalta ir nekimba. Šakės.
12 valandų jau, gal jau link pirmos, įsidienoja. Baigsiu jau savo žvybą, atsigeriu arbatėlės, paleidžiam žuvį ir viskas, ir kulniuosiu namo. Tai išrado tokia, na, šitas toks biškį atvėsimas nieko gero, nepridavė. Sakau, gegužės pirmą, kai buvo laisvo diena, čia geriau biškį sugaudžiau. Arčiau buvo žuvis, šiltesnis gal vanduo buvo ir va. Tai va, pažiūrim, kiek prigaudim. Dar išvaro visai gera. Geras. Normaliai, nu čia tokie 3-4 kg bus. Tai va, žiauri buvo smagu pagaudyt. Nežinau, aš palsėjau. Nežinau kaip jūs. Tai va, smagu tas, kad žuvis tokio, nu, normalesnio gal kalibro. Nėra labai smulkita raudė ir tas plakis toks. Tai visai smagiai tampa. Smagi žvejba, pasibuvau gamtoj, palsėjau, varysiu namo. Tai ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki.